По рунтине есть рубина, по сакелу верам с каждым пенькелем на ночь. Пенькелька плюс пенькер. И мужчин ду вилочек, ду нолис, и я по голову, когда начал лесен пенькер, шеще, сапини, да. Адрес кабинет, я что не тенкина, ты как си мужчинею. Той пасекой пролядом его, как я им сакел, ду нолис, то я герай, и ки муж дар, плюс три, то я раму. И я просиляйся, то я конкинси. Kaip maniau, taip ir įvyko, pasileidė. Aš prieš rungtynėse minėjau, nesvarbu, kad palanga paskutinė, minus 5, mes su jais vargstam. Pernai vargom, paskutinę minutę įmušom, šiemet irgi vargom. Duoda kovą žemaičiai, bet aš nežinau. Atrodo, viską pasakiau, kad įvertintų, neįvertina, ar pavargo. Ir iš viso, kaip aš bijojau šių rungtynių, nes šį savaitę buvo labai pas mus prastas pasiruošimas. Mes visiškai be pasiruošimų šią savaitę žaidėme. Kadangi neturėjom aikštės, negalėjom įveikti. Krepšį žaidėm, tą žaidėm, matau, galvoju, kad čia kažkur tam treniruočių procesą kažkur kažką praleidėm. Aš sakau, aš džiaugiuosi 15 minučių mes žaidėm, viskas normalu buvo. Pasiekėm New York ir po standartų buvom taip aptarę, kad taip turėtų būti. Viskas gavosi gerai, bet po įvarčio palūžo. Man tas ir neaišku, aš ir žiūriu, dėliojus, aš galvoju, gal tam treniruočių procesą kažkur. Kadangi negavom visi, nes treniravom, nebuvo kur lysti į aikštę, paskutinė treniruotė buvo krepšinio aikštelė. Galim dabar dėliotis, ką norim, galvoti, kam reikalas, bet va, biškį apsibarim, apsipykom, turim laiko, bus dabar savaitę, nežaisim, praleidžiam, dar tik po kitą, tai reikia daryti išvadas, gerai, kad ten viršui kitas nenubaudė mūsų, dar duoda mums pasitaisyti.